Labas vakaras. Ką, manau, pirmiausiai noriu pasveikinti savo komandą su pergale. Žaidėjai to tikėjomės, tokių rungtynių, bet tuo pačiu ir noris pagirti ir Juventus tikrai tą laiką, kurį turėjo, buvo pasiruošę labai gerai ir naujų dalykų, ką mus nubaudė ir mes kaip ir vėlavom gynyboj prie tų dalykų, taip kad tikrai pataikė daug ir sunkių metimų ir ką kažkur rizikavom, viską sumetė. Tik taip atrūko, kad dar gebėnas paskutinį mestų, tai būtų iš vis. Taip kad faktas, kad mūsų, ką akcentavom vieną dalyką, to ir neišpildėm, tai antrų šansų taškai. Tai manau, su jais žaidžiant ir sekančiose rungtynėse, tai bus vienas iš pagrindinių dalykų, ką turime akcentuotis ir aišku, mūsų individuali gynyba prie mismečių situacijų mes per daug padarėm tokių klaidų, paleisdami jų stiprias pusės ir nežaisdami su silpnybėm. Kalbant apie didžiąją sylį, didžiąją rungtynių dalį, jis toks lankesnis buvo, ne, kaip galima tą jo sugrįžimą įvertinti. Faktas, kad žinojom, kad jis treniruotėse treniruojasi su rotacija, nori žaisti ir faktas, kad tas žaidybinis ritmas nėra toksai, kokio ir jis nori, ir kokio mes norime. Tačiau, kaip matėsi, jisai pabaigo rungtynių, antroji pusė, jisai jau tą ritmą pagavo ir tikimės kitose rungtynėse, jisai jau toks bus kaip antroji pusė. Arnas Butkevičius, 26 taškai, 36 beros naudingumas. Ką jis tokio šiandien darė, kad surinko tokius skaičius? Buvo agresyvus ir atakavo situacijose, kuriuose kaip ir akcentavom prieš jų gynybą, kad jisai turi akcentuoti, jisai turi būti agresyvus. Taip kad aišku, jo taškai greitam puolime, jis turi tą atletiškumą, gerai valdo kūną, kamuolį, tai tikrai labai gerai išnaudojo tas visą situaciją. Ir apskritai netrūko gynėjų indėlio, nes Vinhemas, Gridžiūnas ir Sylį kartu labai mažus metus. Faktas, kad išmetėm tikrai nemažai laisvų metimų ir kurių nepataikėm. Ir pirmoji pusė, ir antroji pusė, bet vis tiek mes negalim kalbėti apie puolimą, kai įmetė tu 93 taškus. 91 taškas priešininko, čia yra dalykas, apie kurį, manau, turim kalbėti. Viduj buvom susikaupę. Man nepatiko per daug prieš rungtynės eskaluojama tą temą, kad mes čia kažkaip, tai čia kažkur tai rytas duobėje kažkokioje, tai taip jie pirmą kartą trečią vietą paėmė reguliariam sezone, bet jūs pasižiūrėkit į jų bėdas ir pasižiūrėkit, ką jie šiemet laimėjo. Jie kol kas laimėjo titulus Lietuvoje. Tai Karaliaus Mindaugo tauriai par klubdė patį Žalgirį. O Europoje nužygiavo iki top 8. Tai ten tas laikinas nesklandumas su Satono ar dar kažkas, tai man tai čia toks truputėlį, nu nepykit, bet nepalyginimi dalykai. Mūsų ten komanda, nekalbu apie pinigus, iš vis ten kiek ten kartų mes. Tai mane erzino kaip trenerį, nes aš bijojau labiausiai ko. Bijojau, kad tai padarys mums meškos paslaugą, kad mes irgi patikėsim, kad čia nu maždaug, jo, čia nereikės žaist, bet mes čia panašiai esam maždaug lygus su rytu. Tai kažkaip tai pavyko vyram tas galvas perprogramuoti ir pasakyti, kad klausykit. Jie yra favoritai labai ryškus. Mes galim su jais kautis va, tokias rungtynės tik tada, kai mes padarysime labai didžiulį darbą. Tiek gynyboje, tiek polime. Mes šiandien jį padarėm. Man labai smagu už savo vyrus, aš jais didžiuojuosi. Ačiū jiems už susiklausimą, įsiklausimą. Ko pritruko? Pritruko Kenio Gainso. Gale. Paspręsti porą kartų situacijos. Nes tikrai ten pavargo ir mūsų žaidėjai, tiek Tomas Dimša, tiek Dovis Bičkauskis. Bet vat Kenis Gainsas labai gaila, kad 5 pražangas gavo. Tai pritruko ko? Pritruko dar vienos techninės į ryto pusę. Nes mums 2 techninės buvo sušiltos. Buvo lygiai tokio taip pat apeliuojami ten tiek Echodas, kai jie ryčiojas rankom, Siliai iš vis išbėgo iš aikštelės. Ir to dar pritruko. Bet šiaip teisėjavo šiandien galiu pagirti, teisėjus išskyrus vieną, tai
tikrai, sakyčiau, padori. Tai tikrai čia jiem jokio nenoriu mesti dar, jų dar žaknį. Kas dar? Klauskit gal taip. Treneri, paskutinė ataka, tikriausiai ne Gebenas turėtų mesti apie 30. Ne, turėjo ne Gebenas mes, be abejo, turėjo Tomas atakuoti, veršis, bet, na, jie ten taip sustovėjo gan neblogai. Na, bandėm dar Runkauską išvesti ant tritaškio, nepavyko, buvo trys opcijos. Nei Arvidui Šikšniui, nei Runkauskui nepavyko, trečias variantas buvo žaisti pick and roll agresyviai ant dešinės rankos, bet nepavyko. Sustovėjo jie gerai, susiginė, tik tai nepadarėm to antro žingsnelio. Nesužaidėm to vadinamo reskryno, reikėjo perstatyti užtvarą ir dar kartą bandyti mušti. Nes taip ir liko Martinas su Parachovskiu, o Tomas su Sili. Ir taip tokia biški sustingo, ką dabar daryti, tokia biški truputį, wow, laikas senka. Aišku, Martino metimas, jisai tritaškininkas geras. Vis tiek buvo metimas, aš kaip sakau. Vis tiek buvom verti kažkokios tai galimybės galbūt net ir nugalėti. Deja, neįkaito. Na ką padarys? Sako, treneri, nėra ko liūdėti, jūs kaip ir džiaugitės ar ne, bet vis tik šansas išsiverš pergalę, tai paleistas kaip ir... Ne, aš nesidžiaugiu, bet ir neliūdžiu. Aš tą ir noriu akcentuoti. Tai rytas yra beprotiškas šia favoritas. Klausykit, nu jūs baikit juokus, net su Neptūnu lyginant, tai... Atsiminkit, kaip rytas pralaimėjo kokiam Neptūnui, grįžę ten naktį, aš labai gerai pamenu vidurį sezono, grįžę nemiegojo ir to žaidė su Neptūnu, net nenusikėlė, nugavo tas rungtynės, tai palaukit, tai yra tokie momentai. Silis konferencijoje aiškino, kad nu, nesusikaupę buvom, gal nuo to Nevėžio, nu, aiškiai, akivaizdu, kodėl jie gavo, nu, tai pažiūrėjo pro pirštus tas rungtynės. Bet jų jėga ir visa kita, nu, jie neišmetė tų, kaip sakau, tų pinigų didžiulių ten... Nes neprisipirko mašinų, jie nusipirko žaidėjus, pažiūrėkit Parachovskis, nu Eurolygos lyga centro polėjas, milijoną kainavęs čia prieš du metus. Tai, nu, ten nėra ką kalbėti, tikrai rimta šaika, nu, bet mes gerai mušamėms. Aš manau, kad mes gan ir strategiškai atradom tokių įdomių variantų, kaip juos bausti ir negaliu pasakyti, kad ten gynyba buvo gerai, aišku, 93 prasileisti, bet... Bet mes iš dalies kontroliavom šiandien rungtynės, va kas man patiko. Mes kontroliavom tik tai gale, nu... Tai jo, Parachovskis tenai, va ką ir minėjau, didžiulė. Tikrai sunku buvo. Sunku jį ten sustabdyti, kol mes jį išėmėm, ten išbaudavom, jis išėjo ant suoliuko, buvo tikrai daug paprasčiau. Planas veikia, suveikia, vyrai, aš manau, irgi, sakau, pritruko žaidėjų. Tas pats Arvidas Šikšnius su keturiom žaidė, jam matės irgi sudėtingiau ten ir gintis. Tai va, persigrupuosim, yra dar kur tikrai tobulėt, va tiek, gynyboje be jokios abejonės. Nors rytas talentinga komanda, sakau, polime, mum gal sunku vidų uždaryti tą Parachovskį, tai tikrai jis pridarė daug, bet nu, Butkevičius negali su vienu tritašku, mum 26 taškus įmes. Čia buvo tikrai... Blogas darbas žaidėjų, kurie įgynė. Akivaizdžiai. Tai čia mes galim numesti kokių 10, galbūt net 15 taškų. Be abejo, galbūt ten kitur, ten Bendžius, sakykime, nepataikė laisvo metimo. Mes ten rizikavom tokį, nu, tą zoninę gynybą, tokį įvelį į abejonę. Tai jinai pasiteisino, aš dėlė. Sakau, strategija nebuvo bloga. Nes kažkur turim rizikuoti. Mes, mūsų komanda, jeigu statyti vyras prieš vyrą, gatvėje laimėtumėm, manau, mes mušeikos geri, bet, nu, krepšinėje vis dėlto jie turi pranašumą vyras prieš vyrą.